Atsiveskime Galatams trečią skyrių ir paskaitykime šiandieną nuo pirmos iki ketvirtos eilutės, tai bus mūsų pagrindinis tekstas Galatams 3 nuo pirmos iki ketvirtos eilutės. Ir trumpai, kol atsiversime, Paulius yra šio laiško autorius, jis mums visiems gerai žinomas iš Dievo žodžio, nes užrašė daugelį laiškų Naujajame testamente. Ir kam jis rašo? Jis rašo Galatijos bažnyčių tikintiesiems. Galatija, tai kam jis rašo, tai nebuvo tikriausiai vienai bažnyčiai, bet Galatija toks kaip regionas buvo ir gali būti, kad tikriausiai keletai bažnyčio ir tai buvo kažkokia tikinčiųjų grupė. Ir jis kreipėsi į tikinčiuosius ir tikslas arba priežastis, kodėl jis rašo šitą laišką, yra akivaizdu skaitant nuo pirmos skyriaus ir taip pat nuo šitų trijų eilučių. Paskaitykime pirmas keturias eilutes. O neprotingi galatai, kas jūs, kuriems akivaizdžiai buvo nupieštas Jėzus Kristus, tarsi pas jūs nukryžiuotas, apkerėjo, kad nepaklustumėte tiesai? Noriu jūs paklausti tik tai vieno dalyko. Ar jūs gavote dvasę įstatymo darbais, ar klausydami tikėjimo? Nejaugi jūs tokie neprotingi, kad pradėję dvasę, dabar užbaigsite kūną. Ar tiek daug iškentėjote veltui, jei iš tiesų būtų veltui? Iš šitų keturių eilučių, kas yra akivaizdu ir matoma, yra tai, kad su kokiais jausmais ir kokia intonacija Paulius užrašo šitas eilutės. Yra akivaizdu, kad jis labai pergyvena, jis yra lengvai pasakius sunerimės ir jis rašo tikintiesiams. Ir kas buvo, kur atsidūrė Galatijos tikintieji, kad Paulius turėjo rašyti laiškus su tokiu pergyvenimu ir dideliu širdies skausmu. Iš šito laiško plačiau, skaitant nuo pirmos skyriaus ir visus kitus skyrius, yra problema yra tokia, kad Galatijos tikinčiųjų surinkimuose, etapuose atsirado vietiniai žmonės arba žmonės, kurie vėl norėjo patraukti Galatijos tikinčiosius prie to judaistinio religingumo. Kaip vėl apsipjaustumas, vėl sugrąžinti jūsų susikoncentravimą nuo laisvės evangelijai, prie apsipjaustumo įstatymo laikymuose. Ir tai buvo labai labai įaugę hebrajų ir aplinkinių tautų kultūroje ir kasdienybėje. Taigi, tikintieji išlaisvinti Kristuje Evangeliją, jie nėra, jų išgelbėjimas, jie savo išgelbėjimą nebestatant įstatymo tos raidės, bet ant Kristus ir čia atsiranda žmonės, kurie vėl nori sugrįžinti jos prie tos praktikos. Ir tikintieji, mes matome, kad jų protose užsimezga ta mintis, kad vėl gerai būtų turėti tą fizinę žymę, apipjaustymo žymę, įstatymo žymę, kad būti išgelbėtams. Taigi, vat, būtent todėl Paulius taip jautriai ir jautriai su pergyvenimu reaguoja ir užrašo šitą laišką. Trečią skyrių galime pavadinti Paulius loginio akivaizdumo skyriumi. Trečiame skyriuje Paulius užduoda tokius loginius klausimus, kad tikintieji pamastytų, kad jų protas susipurtytų. Kitai žodžiais galime pavadinti trečią skyrių Paulius šlapio skuduro per Galatų veidus skyrių. Nes Paulius rašo ir užduoda klausimus, jis gramatikoje išrašyta su šauktuku. Ketvirta eilutė užsibaigė. Ir Paulius užduoda tokius loginius klausimus ir loginius akivaizdumus, kad tikinčiųjų mąstymas susipurtytų, kad jie atsibustų. Ir tai duoda gerą toną visam skyriui. Gerą toną mes neskaitėme, bet jūs tikriausiai žinote, gerą toną davė pirmajame skyriuje pradžia, kai Paulius konstatuoja problemą. Pirmajame skyriuje Paulius sakė, tebūnie prakeiktas kiekvienas, kuris
skelbė kitokią evangeliją. Pirmajame skyriuje Paulius duoda tokį toną ir trečiame skyriuje jis vėl sugrįžta prie to dvasinio ir teologinio akivaizdumo. Kokius akivaizdumus pradeda dėstyti Paulius? Pakalbėkime, kas yra akivaizdu iš šitų keturių eilučių. Pirmas akivaizdumas. Galatai yra išgelbėti, tačiau labai neprotingai ir kvailai elgesi. Kur pasireiškia galatų tikinčių neprotingumas, kad Paulius vadina juos kvailais? Neprotingumas čia nereiškia, kad galatams trūksta fizinių arba protinių gebėjimų. Tačiau ši čia Galatijos tikinčių neprotingumas pasireiškia ir Paulius vadina jos neprotingais, todėl kad jie turi protą, jie turi pažinimą, Kristaus Evangelijos pažinimą, tačiau jie nepaklūsta. Jie pradeda nepaklūsti tada, kai turi pažinimą, turi protą ir turi pilną Evangeliją. Taigi pirmas akivaizdumas, jie neprotingi ne todėl, kad jiems trūksta proto. Jie neprotingi, kad jie turi protą, turi Evangeliją, tačiau pradeda savo gyvenime nepaklusti. Antras akivaizdumas, Evangelija ir teologija Galatijos tikintiesiams buvo taip aiškiai paskelbta ir išdėstyta, kad Paulius tai prilygina, tarsi pats viešpats Jėzus Kristus būtų pas juos nukryžiuotas. Kitai šodžiai tariant, aiškiau Evangelijos išdėstyti Galatijos bažnyčioms nebuvo įmanoma. Evangelijos ir doktrinos. Paskaitykime trečios skyriaus pirmą eilutę dar kartą nuo vidurio. Kas jūs, kuriems akivaizdžiai buvo nupieštas Jėzus Kristus, tarsi pas jūs nukryžiuotas, apkerėjo, kad nepaklustumėte tiesą. Taigi, antras akivaizdumas, kad akivaizdžiau ir dar geriau jiems paskelbti Evangelijos nebuvo įmanoma. Ir Paulius prilyginat, jūs turite tokią gerą doktriną, tarsi patys būtumėte matę Kristų nukryžiuotą. Taigi, yra antras akivaizdumas. Šiomis dienomis mums yra žinomas keletas koledžių arba seminarijų, kur yra mokoma tokia neatskista, konservatyvi evangelija ir ruošiami studentai. Galbūt jūs esate girdėję apie daktaro MacArthur'o seminariją, Šiaurės Baptistų seminariją. Yra Europoje veikiantis gerą ir neatskistą evangeliją mokantis koledžai. Ir kai, jeigu toks žmogus, studentas arba jūs užbaigtumėte tokią seminariją ir koledžą, turėtumėte tos seminarijos diplomą ir atrodo, kad turėtumėte būti tvirti ir nepajudinami šio pasaulio mokymo vėjose ir sugebėti mokyti kitus. Jeigu užbaigtumėte pastoriaus Jono MacArthur'o arba kokio kito Dievo apdovanoto žmogaus seminariją, atrodo, gyvenime, doktrinoje niekada neturėtumėte suklupti. Tačiau, mąstant apie Galatiją, jiems paskelbė Evangeliją ne pats geriausias pamokslininkas šių dienų, ne mėgstamiausias jūsų pamokslininkas, kurį Dievas apdovanojo. Tačiau tai buvo pats geriausias evangelistas Paulius. Tai, ką mes šiandien laikome geriausiais koledžais ir seminarijomis, tai, ką mes šiandien laikome geriausiais pamokslininkais, pastoriais, tikriausiai neprilyksta tai, kad jiems Galatijos tikintiesiams Evangeliją paskelbė pas apaštalas Paulius, tačiau vis tiek mes matome, kad jų praktikoje jie buvo pradėjo nepaklusti, nepriklausomai, kad tarsi prieš jų akis buvo nukryžiuotas Kristus. Trečias akivaizdumas iš šitų keturių eilučių, Paulius paminė tokį teiginį, kad jie tapo apkerėti. Jie nepakluso tiesai ir nors jiems tuo metu Evangeliją paskelbė patys geriausi teologai ir mokytojai, tikinčiosius apkerėjo klaidingos idėjos, klaidingos praktikos arba klaidingi pažadai.
tikintieji pradėjo nepaklusti tiesai. Galatijos tikinčiųjų tiesioginio žodžio prasme niekas neužbūrė prieš jų valią, niekas neatsakė. Dabar tu laikykis įstatymą, arba dabar tu apsipjausti, kad būtum išgelbėtas. Galatijos bažnyčių tikintiesiams niekas taip tiesiogiai nesakė. Tačiau jie buvo įmantriai apgauti, įvilioti, kad jų protas vėl susižavėtų tais dalykais. Jie susigundė klaidingais pažadais, klaidingomis idėjomis, klaidingu tariamu dvasingumu. Ir kur dažniausiai yra apgavystė, yra tai, kad pasaulis arba šiuo atveju įstatymo, tie žmonės, kurie sako, kad reikia laikytis įstatymo, kad būtum išgelbėtas, kur įvyksta apgavystė ir kur tikinčiosios pasaulis nori apgauti, per kurią vietą. Tai yra tai, kad jie nupiešia klaidingos neteisingo dvasingumo paveikslą. Jie sako, jeigu tu iš tiesų nori būti dvasingas, tai reikia dar to laikytis. Jeigu tu iš tiesų nori būti išgelbėtas, reikia dar truputį to laikytis ir tu būsi mūsų visų draugų rate. Taigi trečias akivaizdumas, kad juos apgerėjo arba apgavo. Apgavo jų mąstymą ir jų protas. Ketvirtas akivaizdumas iš šios ištraukos. Paskaitykime antrą eilutę. Trečios skyrius. Noriu jūs paklausti tik tai vieno dalyko. Ar jūs gavote dvasę įstatymo darbais, ar klausydami tikėjimo? Ketvirtas akivaizdumas, ką Paulius primena, kad tikintysis yra išgelbėtas per dvasę. Tikintieji gavo dvasę per tikėjimą. Tačiau tai yra akivaizdumas. Išgelbėjimo arba dvasės, pavadinkime, negali gauti įstatymą, negali gauti laikydamasis kažkokių nors taisyklių. Dvasės negali gauti būdamas pasaulio kažkokių geriausių organizacijų apsuptyje. Dvasę gali gauti tik tai per tikėjimą. Tai yra dar vienas akivaizdumas, ką Paulius primena tikintiesiams. Penktas akivaizdumas. Trečia eilutė. Nejaugi jūs tokie nepratingi, kad pradėję dvasę dabar užbaigsite kūnu. Tikinčio gyvenimas dėl Dievo prasideda dvasia. Yra kaip sinonimas, Paulius paminė, kad Galatijos tikintieji pradėjo dvasia. O kad pradėtum dvasia, arba kad tavo gyvenimas prasidėtų, naujas atgimęs gyvenimas prasidėtų dvasia, reikia ko? Reikia tikėjimo. Mes iš Senojo testamento žinome, kad Abraomas patikėjo Dievu ir tai jam buvo įskaityta kuo? Teisumu. Teisumu. Abraomas nebuvo išgelbėtas dėl to, kad jis buvo, buvo ypatingas arba kad Dievas jį pasirinko. Jis buvo išgelbėtas todėl, kad jis patikėjo Dievu. Jis patikėjo Dievo pažadu. Dėl palikuonių, dėl žemės ir dėl palaiminimo. Ir jis tikėjimo išėjo į nežinomą žemę, kur Dievas jį vedė. Dar žinome iš Dievo žodžio yra užrašyta, kad be tikėjimo neįmanoma patikti Dievui. Taigi, kad pradėtum dvasia, kad tavo gyvenimas prasidėtų, kad žmogus būtų išgelbėtas, reikia tikėjimo. Kūno ir kūniškomis pastangomis tu nebūsi išgelbėtas. Ir kūno laikydamasis įstatymo tu negali gyventi dėl Dievo. Ne, įstatymo laikymosi tau yra įskaitomas teisumas. Bet tikėjimo yra įskaitomas teisumas. Ir ne savo gerais norais tu patiksi Dievui, bet tu patiksi Dievui tikėjimu.
tik per dvasę. Taigi, dar vienas Pauliaus retorinis klausimas prabudinti tikinčiuosius. Paulius prabūdino jos trečioji lūtį. Nejaugi jūs tokie neprotingi, kad pradėję dvasę, dabar užbaigsite kūnų. Šeštas akivaizdumas. Paskaitykime Galatiečiams 3:4 lūtę. Ar tiek daug iškentėjote veltui, jei iš tiesų būtų veltui? Ketvirtoji lūtė į Paulius užduoda dar vieną retorinį klausimą prabūdinti tikinčiųjų mąstymus. Ar tiek daug iškentėjote veltui. Šodis iškentėti, kai mes skaitome lietuvių burbulio versiją, tikriausiai daugelis atrodo, kad tai yra susijęs su neigiama prasme ir neigiamame kontekste, kaip kentėjimas, pergyvenimas, persekiojimai. Tačiau šodis iškentėti graikų kalboje daugiau nurodo į patirtį, į gyvenimo patirtį, negu kad į tą neigiamą aspektą kančias ir kentėjimus. Akivaizdumas yra tas, kad Paulius ir patys Galatai žino, kad jie daug gyvenime patyrė, daug išgyvenimų ir teigiamų ir neigiamų gyvendami dėl Kristaus. Jie patyrė daug, pradėkime ne nuo neigiamo dalyko, bet nuo teigiamo. Galatai per savo išgelbėjimo laikotarpį Paulius nori priminti jiems, kad jie daug patyrė palaiminimų gyvendami dėl Dievo. Palaiminimų vietiniame surinkime, palaiminimų bendrystėje, duonos laušime ir bendravime. Netgi, taigi, ketvirtą lūtę galime lietuvių vertime perfrazuoti, nejaugi jūs užmiršote, kiek daug palaiminimų patyrėte gyvendami dėl Dievo ir paklusdami jam. Bet netgi išvelgiant į neigiamą aspektą patirties, kalbėkime apie kentėjimą, netgi jeigu galatai nepatyrė tokio didelio persekimo, kaip kai apaštalas Petras rašė savo laišką, bet netgi paimkime visus galimus persekimus ir kančias, kuriuos tikintysis patiria dėl Kristaus. Ir užduokime tą patį klausimą apaštalo Paulius. Negi visi tie pergyvenimai ir kentėjimai, kuriuos tikintysis iškentėjo dėl Dievo, dabar yra veltui, jeigu jis nori sugrįžti prie išteisinimo įstatymo laikymosi. Taigi, šeštas akivaizdumas. Paulius užduoda tą retorinį klausimą, tai nėra veltui, bet todėl, kad jūs savo praktikoje pradedate sugrįžti prie įstatymo laikymosi, jūs elgiatės, tarsi tai būtų veltui. Taigi prisiminkime trumpai 6 akivaizdumus ir po to padarykime pritaikymą, kas yra mūsų, kur galėtume pamastyti apie savo gyvenime pritaikymą. Pirmas akivaizdumas iš šių 4 eilučių. Galatai yra išgelbėti, tačiau jie elgiasi neprotingai. Jiems netrūksta protinio sugebėjimo, jiems netrūksta teologijos žinių, tačiau jie, turėdami pačią geriausią teologiją, nepaklūsta praktiškai. Taigi, antras akivaizdumas. Evangelija Galato tikintiesams buvo taip aiškiai paskelbta, tarsi pas juos būtų nukryžiuotas pats Jėzus Kristus. Trečias akivaizdumas. Juos apkerėjo, arba jie tapo apkerėti. Kitais žodžiais, jų niekas neužbūrė, bet jie vėl susižavėjo pasaulio ir aplinkinio įtaką. Tai tuo neteisingu dvasingumu. Pasaulis ir aplinkiniai žmonės labai gražiai moka nupiešti, kas yra neteisingas dvasingumas. Tai pasaulis daug dalykų vinioja į gražų popieriuką, tačiau kas yra tikras dvasingumas, mes randame tik tai Dievo žodyje. Ketvirtas akivaizdumas, žinome, kad tikintysis gauna dvasę tik per tikėjimą. Tai negali būti kitaip išgelbėtas. Penktas akivaizdumas, kad
būtum išgelbėtas, reikia tikėjimo. Kad pradėtum dvasia, reikia tikėjimo. Šeštas akivaizdumas, kad visi pergyvenimai ir patirtis, ką patyrė tikintieji, jie nėra veltai. Kai tikintysis pradeda nepaklusti savo praktikoje, paėmus Pauliaus retoriką ir šitą loginį klausimą ketvirtoje lūtėje, kai tikintysis sąmoningai pradeda nepaklusti Dievui savo praktikoje, jis pažemina Evangeliją, pažemina Dievą ir įskaudina Dievą. Taigi, Paulius sako, negi visas krikščioniškas gyvenimas, palaiminimai, kurios Dievas tau davė, yra veltui, jeigu tu sąmoningai nepaklusti Dievui. Pakalbėkime apie pritaikymą, ką mes galime išmokti ir pritaikyti savo gyvenimuose. Realybė yra tokia, kad mes nesame kitokie, negu kad Galato tikintieji. Pritaikyme nori traukti mus prie tiesos, kad mes esame drėbti iš to paties molio, kaip ir Galatijos tikintieji. Ir kad Paulius rašomas argumentas, šis ypatingas pergyvenimas, gali skambėti tiesiogiai mano ir tavo širdžiai. Pritaikyme noriu traukti prie tiesos, kad Galatų tikintieji nebuvo durniukai, o mes štai čia Kėdainiuose, Vilniuje, Kaune, 21-ame amžiuje esame tokiame teologinėme žinių prabudime. Taigi, pradėkime kalbėti apie pritaikymą. Mes kartais savo mintise arba net garsiai giriamės, kad mūsų pastorius yra, pavyzdžiui, tas ir tas, vardas ir pavardė. Mūsų mėgstamiausias pamokslininkas yra tas ir tas. Ir mes kartais nuoširdžiai arba netgi su pasigirimu tai laikome arba savo širdyje, arba kitiems tai perdodame. Kiti tinkintieji giriasi, kad pastoviai gali klausytis kokio nors kito pamokslininko, kaip mūsų tarpe Vilniuje geriausiai žinomi, tikriausiai jūs žinote, pastorius Aleksejus Kolomicinas, Prokopenka, MacArthuras, Sproulas, Losonas. Ir sakome, jeigu mes klausome tų žmonių, mes tikrai esame tvirti ir mums daugiau nieko dvasiškai netrūksta. Jeigu, kaip Paulius sakė, paimkime, kaip Paulius save žmogiškai kvailai palyginau. Paulius korintiečiams, kai rašė, sako, aš nenoriu girtis, bet jūs įstatote į mane į tokią padėtį. Jeigu reiktų žmogiškai pasigirti ir palyginti, Galatų misionierius buvo apaštalas Paulius. Ne šių dienų geriausi pamokslininkai, ne MacArthuras, ne Kolomicevas, bet pats apaštalas Paulius. O mes galvojame, kad apie Galatų tikinčiosius, kad galime galvoti, kad jie yra durniukai, o mes esame labiau pažengę. Judant toliau, realybė yra tokia, kad nors tu dabar gali stovėti Evangelijoje ir teisingoje praktikoje, tačiau neapibrieštam laikui praėjus, tu gali gyventi klaidoje. Tai yra, klaida gali būti arba teologinė, arba praktinė. Arba ir teologinė, ir praktinė. Nu, praktikoje, kas pasireiškia nepaklusnumas Dievui. Tas neapibrieštas laiko tarpas gali būti labai greitai. O gali būti ilgas laiko tarpas, po kurio tu gyvensi klaidoje. Tačiau tai bus tada, kai tu to nesitikėsi. Prisiminkime dabar tikslios eilutės nepažymėjau, bet Paulius rašo ir užduoda klausimą tikintiesiems, kas jūs taip greitai apkerėjo, kad jūs persimetėte nuo vienos evangelijos iki kitos. Ir originalo kalboje taip greitai, kaip Paulius klausė, kas jūs taip greitai
apkerėjo arba padarė jums įtaką, kad jūs persimetėte nuo vienos evangelijos iki kitos. Žodis taip greitai originalo kalboje gali reikšti laiko tarpą, reiškia, kas arba lengvumą. Tai reiškia, tai gali reikšti taip greitai laiko tarpą, kaip jūs taip greitai, tai yra per metus, pusę metų, per mėnesį, kas jūs taip greitai įtakoja, kad jūs nuo vienos evangelijos persimetėte prie kitos. Tačiau tai taip pat gali reikšti lengvumą. Kaip jūs taip lengvai persimetėte nuo vienos evangelijos prie kitos. Tai yra Paulius užduodamas klausimas Galatijos bažnyčiams. Ir todėl, kad jie turėjo patį geriausią evangelistą ir mes matome, kad jų praktikoje labai greitai, praktikoje jie buvo labai greitai apkerėti, mes matome, kad mes nesame dirbti iš kito molio ir mes mums taip pat yra ta pati problema arba pavojus taip lengvai arba taip greitai susižavėti kokiamis nors idėjomis, kurios pasireikš mūsų praktikoje, o ta praktika bus nepaklusnumas evangelijai. Taigi tai nėra sunku, čia gali būti aš, čia gali būti tu ir labai greitai, labai lengvai. Yra dar viena realybė, kuri, kalbant apie pritaikymą, kuri įtakoja mūsų krikščionišką praktiką, yra tai, kad mums daro įtaką aplinkiniai žmonės. Tai yra, mums daro įtaką mūsų aplinka, mūsų asmeniškumai ir tai daro įtaką mūsų praktikai ir teologijai. Kaip pavyzdžiui, vienas žmogus, vaikinas gali vaikščioti į bažnyčią, todėl, kad ten yra neišgelbėta žmogus gali vaikščioti į bažnyčią, nes ten yra patinkanti išgelbėta mergina. Ir taip toliau. Tu gali eiti į bažnyčią, todėl, kad ten yra tavo geriausi draugai. Tai gali būti, tai yra pats iš savęs dalykas nėra blogas, tačiau jeigu tai, kaip sakyt, jeigu draugai pasikeičia ir tai yra svarbiausias faktorius tavo tikėjime, kodėl tu eini į vieną ar kitą bažnyčią, tai reiškia, kad tavo teologija labai greitai gali pasikeisti. Na, pasikeitus aplinkybėm, draugam, jeigu susipyksi su kuo nors ir tavo teologija labai greitai gali pasikeisti. Jeigu tu neiškeli to kaip aukštesnio prioriteto virš žmogiškų draugysčių. Tai gali sprogti toks burbulas už 5 metų, už 10 metų. Dar kalbant apie pritaikymą ir tai, kad mes esame obuoliai nelabai toli nuriedėję nuo Galatijos tikinčiųjų medžio, pasidalinsiu vienu pastebėjimu. Ir vienas pastebėjimas arba pamąstymas mane pradėjo gazdinti vienas dalykas. Ir man baimė kelia, na, aš bijau ne tik tai vieno dalyko, bet kas šioje srityje kelia baimę, yra žmonių kategoriški pareiškimai, arba kategoriški losingai, arba frazės. Ir aš pats save ir savo širdį pradėjau stebėti. Tokie losingai gali būti, aš visada tarnausiu Dievui. Aš niekada nenukrypsiu nuo Dievo. Ar truputį atgal išvengiant, kol pats buvau studentas, buvo atvykę viena misionierų šeima iš užsienio. Ir padėjo bažnyčioje su jaunimu. Ir organizavo stovyklas, ir tai buvo visa šlovė Dievui. Ir tie tikintieji įtraukė bažnyčios jaunimą į patarnavimą, tarnystės ir aš vienas buvau iš jų. Ir pamenu, buvo toks momentas, kai baigiau 3 kursus ir reikėjo pradėti atlikti praktiką. Tai studijos yra 4 metai, paprastas universitete ir po 3 metų pradėjau atlikti praktiką ir po praktikos pasiūlė man pasilikti dirbti. Ir kadangi nenorėjau
būti išalęs žmogus, užbaigęs keturis kursus, tai po trijų kursų pasirinkau dirbti. Ir prisimenu, tas misionieras manęs paklausė, tai kaip tu tarnausi? Kaip tu tarnausi Dievui, jeigu tu dirbsi? Ir aš atsimenu savo galvoje, aš nusprendžiau, aš dirbsiu ir tarnausiu. Pamenu, per maldos susitikimą pasidalinau bažnyčią, kad Dievas suteiktų jėgų dirbti ir tarnauti. Tikrai tarnystės niekada, jaunimo tarnystės niekada nepaliksiu. Ir dabar praėjo 9 metai ir šiuo metu tų misionierių nėra Lietuvoje ir tos tarnystės, tokios kaip ji tuo metu buvo statoma, šiuo metu nėra ir nebėra mano gyvenime to lozungo, kad aš niekada nepaliksiu jaunimo tarnystės, nes žvelgiant į praeitį, tai buvo, na, kaip aš dėlioju paveikslą dabar ją, tai į praeitį atsiprašau. Tai tuo metu iš tiesų Dievas dėliojo aplinkybės taip, kad man Dievas norėjo labiau, kad aš dirbčiau, gaučiau patirtį ir po to galėčiau pats išlaikyti save ir jau po kiek metų savo šeimą asmeniškai. Taigi kartais iš aplinkinių pusių yra stumiamas toks dvasiškumas, kuris ne visada sutinka su Dievo valia. Taigi, tokie losungai gąsdina. Aš esu dvasinis, aš turiu vienintelis teisingą supratimą, aš niekada nenustosiu tarnauti Dievui. Iš tiesų, teisingame kontekste Dievas mokina, kad kiekvienas tikintysis turi tarnauti Dievui, tačiau tarnystė per skirtingus laikotarpius gyvenimo skirtingai pasireiškia. Ir šiuo metu tikrai daug jėgų ir tarnystės mano yra namie padėti žmonai. Taigi, kokie dar lozungai gali būti iš mūsų, iš mano burnos arba iš kitų tikinčiųjų burnos? Aš esu teisus, o tu klysti. Mes esame teisus, mūsų teologija geriausia. Kristus mane apvalė ir aš jau beveik nebenusidedu. Aš jau beveik esu tobulas. Dar kartais ten šiek tiek, bet jau esu tobulas. Jeigu išgirsti tokią tiesą, aš galvoju, kad tas žmogus arba aš turiu gerą humoro jausmą. Taigi, kaip Paulius sako, atsiprašau, apaštalas Jonas, Jono pirmame skyriuje sako, toks žmogus meluoja. Taigi, jeigu tu galvoji, kad tu beveik nebenusidedi, tai noriu pasakyti, kad tu esi beveik nepriklausomas nuo Dievo. Tai va, kai ateina supratimas, kad aš jau beveik tobulas, tai žinok, tau Dievo nebereikia. Tau reikia išbandymo daugiau. O kaip dėl doktrinos? Ar tu kritiškai tikrini save pagal Dievo žodį? Ar tu pradedi klausyti Dievo žodžio nuo pozicijos, kad aš esu teisus, todėl tikrinsiu doktriniškai kitus? Ar tu Dievo žodžio pradedi klausyti nuo pozicijos, ar aš iš tiesų esu teisus? Kur Dievas nori mane pakeisti, paraginti, priminti kai kurios dalykus? Taigi, toks pritaikymas būtų žvelgiant į akivaizdumus, kad mes nesame labai toli nuredėję nuo Galatijos tikinčiųjų medžio, nes mes nesame teologiškai daugiau evoliucionavę, nors krikščioniškame žodyne turbūt netinkamas toks žodis naudoti. Mes esame drėbti iš to paties molio, mes nežinome laiko tarpo, kada pasaulis ir aplinkiniai gali apkerėti mūsų protus ir mūsų širdis. Ir ką dar pabaigai norėčiau pasakyti, kur didžiausias pavojus gresia mūsų bažnyčiams, šitai bažnyčiai, Kauno, Vilniaus bažnyčio. Kur gresia didžiausias pavojus būti apkerėtais. Taigi, netgi kai turi teisingą doktriną, teisingus pamokslininkus, kur yra didžiausias pavojus būti apkerėtais, kaip atsitiko Galatams. Kaip jūs manote?
nukreipti žvilgsnį nuo Jėzaus ir į savo pastangas jį nukreipti. Čia. Tai yra netikėjimas Dievu, bet savo pastangomis. Tai labai žmogiška. Jo. Ir, tas atskirdimas, tas nukreipimas, kaip brolis Pranas sako, gali labai nepastebimai įvykti. Tu gali pradėti atskiesti tą pasitikėjimą Kristumi, pradėti sumaišyti su savo pastabomis, su savo patirtimi, su savo žiniomis, su savo proto sugebėjimais, su savo pažintimis, kokius žmonės tu pažįsti. Ir tas atskirdimas praktiškai labai nepastebimai gali įvykti. Dar vienas dalykas, ką mastau, kur mano gyvenime gali įvykti tas atskirdimas, yra tai, kad bažnyčioje galime klausytis Dievo žodžio, gražiai atrodyti, gražiai šypsotis, tačiau praktikoje mūsų gyvenime gali būti tokia kasdienybė, kad praktikoje mums nekyla problemų klausytis pasaulietiškų dalykų, apkalbinėti vieni kitus, pykti, nešioti neatleidimą savo širdyje, nešioti kartėlį ant kito brolio arba ant kitos sesės. Ir tokie užslėpti dalykai, kur mes visą kasdienybę gyvename, tačiau sekmadieniais 100% sutinkame su pamokslu ir su skelbiama žinia. Taigi šičia yra apgaulė, jeigu mes savo kasdienybėje nešiojame širdyje neatleidimą, apkalbas, kitus dalykus ir mes tų dalykų neatsisakome. Taigi toks yra pavojus šiandieną tikintiesiams būti apkirėtams. Tai tikriausiai pavojus nėra, kad kas nors ateis ir sakys, būk apipjaustę. Tačiau pavojus yra tas, kad šitonas vis tiek labai subtiliai veikia ir jis bando nupiešti tą neteisingo dvasingumo supratimą. Bando suviliuoti tuo neteisingu dvasingumu. Ta įtaka, kad populiarumu ir kitais dalykais. Taigi, tikras dvasingumas jis nėra mėgstamas pasaulyje, jis yra paprastas ir jis yra evangelija. Ir mes matome, jeigu užmiršite punktus, kuriuos kalbėjome, nepamirškite, su kokiu pergyvenimu Paulius rašo šias keturias eilutes. Jis ypatingai pergyvena dėl tikinčiųjų, kurie turi pačią geriausią teologiją, tačiau praktikoje nepaklūsta. Taigi,